Sveiki ir sveikos. Apie Amerikos rinkimus šiandien kalbėsimės, juoba, kad vakar įvyko vieninteliai tikriausiai debatai Amerikos rinkimuose tarp Kamalos Harris, demokratų kandidatės, ir Donaldo Trumpo, respublikonų kandidato. Ar Kamala Harris gali nugalėti Donaldą Trumpą šiuose rinkimuose? Apie tai pamėginkim ir pasikalbėti. Aidas Puklevičius, rašytojas. Sveiki, Aidai. Sveiki. Žilvinas Šilėnas, ekonomistas iš rytinės Amerikos pusės, prisijungęs. Ačiū, kad anksti atsikėlėt. Sveiki. Gerą rytą. Ir Rimvidas Baltaduonis, Stanfordo profesorius iš San Francisco, vakarinės Amerikos pusės, dar anksčiau atsikėlęs po 4 šiandien ryte. Labas rytas, reiktų jums sakyt, pas mus jau beveik pavakariai. Sveiki, profesoriau. Sveiki, gyvi. Tai kaip debatai, Aidai? Debatai kaip debatai, aš aišku, galėčiau užsidėti tokio senstančio žmogaus veido išraišką ir sakyti, kad nebe tokie, kaip būdavo anksčiau, kai Barackas Obama su Mittu Romney debatavo, kai Ronaldas Reaganas su Walteriu Mondale, kad buvo skystesni debatai tuo atžvilgiu, bet ačiū ir už tokius. Skystesni, Žilvina, jums irgi tai pasirodė, kad šiek tiek lyginant su ankstesniais buvo tokie nepakankamai sodrus, brandus. Žiūrint, su kuo lyginsi, jeigu lyginsi su Trumpo ir Bideno debatais, tai šitas ten debatas buvo tokia pasiekti. Ir man tai džiaugsmas yra, kad iš abiejų kandidatų surinkus punktus, kurie man patinka, gautus visai neprastas kandidatas į prezidentus. Iš vieno ir kito sudėjus. Kaip jums, profesoriau, įspūdis bendras iš to, ką matėt vakar vakare? Aš džiaugiuosi, kad įvyko debatai tarp Amerikos kandidatų į prezidentus, nes buvo didelė rizika, kad net ir vieninteliai debatai neįvyks. Tai dėja, šiuo metu esam toje situacijoje, kuomet idėjos tiesiog nesišneka kartu ir negalima matyti to kontrasto. Tai paprastai Amerikoje vyksta 3 prezidentiniai debatai ir vieni viceprezidentų debatai. Nelabai aišku, ar įvyks dar kiti debatai. Tai, kad turėjom debatus ir pamatėm kontrastą ir kad kandidatai galėjo vieni su kitais kalbėti, čia buvo labai svarbus. Čia jau buvo svarbus dalykas. Nežinau, ar turėsim dar vienus, Aidai, nes čia lyg ir šlama. Čia gandai, kad atsit siūloma NBC padaryti dar vienus debatus jau po viceprezidentų debatų ir Kamalos Harris komanda tarsi už tai, ką mano priešinga pusė, kol kas visiškai neaišku, bet aš... Kas laimėjo šitus debatus? Aš negaliu pasakyti, kad kas laimėjo, bet galiu pasakyti, ką mano žmonės, kuriuos apklausė. Tai tas CNN, kur buvo žaibiška apklausa, 63% mano, kad Kamala Harris, 37 už Donaldą Trumpą. Kitose leidiniuose, portaluose ar dar, nors dar labiau varijuoja tą dalykai. Jeigu pasiklausytum žmonių, kurie yra šališkai nusiteikę, tai MAGA, visa Hebra, akivaizdžiai mano, kad Trumpas laimėjo. Tuo tarpu demokratų šalininkai mano net nežiūrėdami šitas apklausas, kad Kamala Harris laimėjo. Tai čia labai priklauso nuo varpinės, iš kurio žiūri. Bet kaip kandidatą šitie debatai, Žilvinai, kurį labiau sustiprino jūsų nuomonę, kurį labiau susilpnint? Per reitingus matyt pamatysim artimiausiam dienom. Tai matai, mano galva, buvo kandidatai turi gan skirtingus tikslus šituose debatuose. Kamalos tikslas buvo pasirodyti, kad jį gali kalbėti su Trumpu ir turi to, vadinkime, prezidentinio materialo, ar kad gali būti išrinkta. Tai šitoje vietoje, aš manau, jis pasirodė gerai. Trumpas tuo tarpu bando įtikinti neapsisprendusius veikėjus, kad nėra visiškas nenuspėjimas, neprognozuojamas žmogus, kad turi prezidentiškumo. Mano galva, tai irgi padarė. Tai jie šiek tiek siekė skirtingų tikslų. 50-50 jūsų akimis baigėsi šitą dvikovą retorinę. Klausim, vėlgi, turint galvoje, kad visi respublikonai balsuos už respublikonus ir visi demokratai beveik balsuos už demokratus, klausimas yra iš neapsisprendusio rinkėjo varpinė. Ir sakyčiau, ekonomika, imigracija, Trumpas pasirodė tikrai stipriau. Abortai ir dar kelios, abortai ir Ukraina, sakyčiau, Harris pasirodė geriau. Bet vėlgi, aš net ir bandydamas būti nešališkas, aš esu šališkas pagal tas temas, kurios man rūpi. Tai vėlgi, tai yra vienas ir antras. Antras yra pavojus, jeigu truputį išsiplečiant, tai vienas, tai vėlgi, sakau, vienas taktika yra taikyti neapsisprendus rinkėjai, kitas pavojus yra, kiek to tavęs gali nusigrėžti rinkėjų. Tai vėlgi, Trumpa šitoje vietoje gali per daug pasisakinėti apie taip, kaip jis leis abortų. To jo nusigrėž evangelikai krikščionis. Kamala negali per daug šnekėti apie ginklus arba skalūnus, nes nuo jos nusigrėž visiškai kairiausiai jos palaikytojai.
Amerika yra šalis, kuri, nu, mes taip suprantam, kad labai didelė šalies dalis turi iškristalizuotą rinkiminį pasirinkimą ir tų neapsisprendusių čia Lietuvoje, mes žinot, turim labai aukštus procentus. Jo, bet jų Amerikoje didėja, bet jų labai, vis didėja žmonių, kurie registruoja kaip independent voters, jų skaičius nuolatos didėja ir man atrodo šiuo metu jis yra susilyginęs tiek su demokratu, tiek su respublikonu skaičius, tai yra vis daugiau žmonių laiko savo neapsisprendusiais, čia tas pats atvejis kaip ir žmonės, kurie nepriskiria savęs jokiai religinėje afiliacijai, tai yra labiau dinamiška Amerikos grupė, kurioje nėra nei evangelikai, nei katalikai, nei dar kas nors, jų irgi vis labiau daugėja. Tai tos dinamikos irgi nereiktų užmiršti ir žinot, kad žmonės, kai partijos nustoja tapti vadinamąją Big Tent arba didžiosios palapinės partijomis ir vis labiau radikalėja į vieną arba kitą pusę, tai tuo labiau žmonių galvoja, nu, aš tiesiog rinksiuosi iš ala kartą meniu kiekvieną kartą ir žmonės, nepriklausomi rinkėjai, yra tuo įdomus, kad jie dažniausiai kiekvienose rinkimuose balsuoja skirtingai. Tai yra respublikonai, demokratai, respublikonai. Ir tik tai pastarieji du rinkimai buvo pirmą kartą, kai didžioji dalis nepriklausomų rinkėjų balsavo du kartus už demokratus. Tai 20 metų prezidento rinkimai ir 22 metų tarpiniai kongreso rinkimai. Tai čia buvo tas pirmas atvejis. Ir dabar čia yra čia būtų visiškai beprecedentis trečias atvejis, jeigu didžioji dalis nepriklausomų rinkėjų vėl balsuotų už demokratus. Rimvidai, kas laimėjo šitus debatus jūsų akimis? Na, jeigu kalbant apie neapsisprendusius rinkėjus ir galbūt tuos partinius rinkėjus, kurie šį kart žymiai labiau svarsto balsuot už kitos partijos kandidatą. Ir tai aktualu tiek demokratams, tiek respublikonams. Tai Kamalai tikriausiai šį kartą sekėsi labiau plėsti tą ratą. Nesikalbėjo ir apie jaunimui rūpinčias problemas, pažymėjo ir ypatingai debatams vykstant Pensilvanijoje diasporų reikšmę, specifiškai paminėjo Lenkų diasporą, kuriai labai svarbus Ukrainos kaiminystės klausimai ir gynybos klausimai saugumas. Trumpui šiek tiek sunkiau sekėsi į juos kreiptis. Kas jūsų nuomonė, na, tas klausimas, turbūt čia debatai vienas iš svarbių rinkimo elementų, betgi esminis intriga klausimas, ar Haris gali parversti ant šono Trumpą, taip paprastai kalbant. Nu, gali, aišku, tik tai klausimas, ar tai įvyks, nes nuo to visos apklausos, visi tie modeliai, nesvarbu, kur mes kokį imtume, ar Economist, ar Eight, ar dar Neito Silverio naują, ar dar kur nors, nu, jie visi prognozuoja, kad tą vadinamai toss up, tai yra monetos metimas, kad yra, nu, 51-49 iš vienos pusės, 49-51 iš kitos pusės, nu, tai tiek karti ir tiek paklaidos ribose, kad, ko gero, galima prognozuoti tai vieną dalyką, kad bendrai balsų skaičių, tai yra popular vote, laimės Kamala Harris, tačiau ar to užteks septyniose valstijose, kurios lemiamose valstijose, tai visiškai šiuo metu neaišku. Gal įdomu, kad jų skaičius prasiplėtė. Jeigu mes anksčiau kalbėjome, nu, Viskonsinas kalbėjome, Pensilvaniją, dar, tai dabar jų ir Šiaurės Karolina atsirado, ir dabar žmonės pradėjo rodyti paskutinius skaičius iš Floridos, kad ten atsit yra 2% tai skirtumas, kas jau buvo, manoma, kad jau, nu, jau Florida, tai yra solidžiai raudona valstija. Nu, dabar jie liktai tarsi purpurėja. Tai tų klaustukų ir nežinomųjų dar yra tiek daug, kad ne, lažybų kontorose, tas pats yra labai panašus. Jeigu kažkada, kai buvo Bideno dar etapas, kai jis buvo laikomas, ten buvo didžiulis. Kofas statant už Trumpą buvo daug geresnis. Tarsi, už Bideno tu būtum laimėjęs daug daugiau, bet nieks nenorėjo statyti. O dabar yra labai panašu. Intriga, na, kaip ant ašmenų situacija, Žilvinai, Amerikoje realiai. Nieks nežino, ar vis dėlto yra jūsų nuomonė kažkoja logika, kuri paaiškintų vieną ar kitą rinkimį rezultatą? Pritariu, kad kol kas yra neaišku ir aišku, yra daug paaiškinimų, kodėl yra neaišku, nes dalyje tų klausimų kandidatai turi labai skirtingas pozicijas. Tai aišku, kad Kamala yra, ekonomikoje yra visiška kairioji, o Trumpas yra dešinysis, nepaisant jo retorikos apie tarybus. Ir čia šitoj vietoj koks modelis yra, kokia ekonomikos samprata, kokia ekonomikos vizija žmonėms yra labiau primtina. Lygiai taip pat su migracija. Vienas sako, kad tai yra didžiulė problema, kitas sako, kad tai nėra problema. Nu, tai vėlgi priklauso nuo to, kur Amerikoje tu gyveni ir ką tu matai aplink save. Tai arba tau yra didelė problema, arba tu su juo niekada nesusidūrėjai. Bet kai tuos visiškai skirtingus žmonės, 300 milijonų su visiškai skirtingais įsivaizdavimais, ar su visiškai skirtingu, tarkim, religiniais įsitikinimais atvedi balsadėžės, tai ar gauni, kad
Amerika yra labai didelė šalis, vidus skiriasi nuo išorės, ar vadinkim, pakrantės labai skiriasi nuo Amerikos vidaus. Žmonės tam pačiam netgi mažam mieste gali turėti visiškai skirtingas nuomonės ir šitoje vietoje, jo, visiškai neįmanoma, labai yra sunku identifikuoti, vat, kad ta grupė jau tikrai, tikrai balsuos už vieną ar kitą kandidatą. Tai ir priveda prie... Arba netgi, kad ateis apskritai balsuoti. Va čia dar vienas klausimas. Čia irgi klausimas nemažas, bet Rimvidai, nežinau, ar jūs specialiai šiandien raudonom ir mėlynom, vat vienas marškinėlis, kitas megstiniu apsirengė, ar čia šitą žinutę, ką nors nori pasakyti iš Amerikos mums, bet... Aš netgi pats susijaudinu, kad irgi mėlynas esu. Nu, kažkaip mes tai tikrai nesusitarę su Aidu, bet nežinau, ar jūs susitarę. Kalifornijos demokratas. Profesoriau, nežinau, norėjote šitą klausimą atsakyti ar naują galvot? Aš gal tik pridėsiu, kad paminėtas aktyvumo, rinkėjų aktyvumo klausimas yra labai svarbus. Per 3 mėnesius nuo praėjusių prezidento rinkimų situacija pasikeitė kardinaliai. Turime visiškai naują demokratų kandidatą, kuris sutelkė suvienijo partiją, nors buvo labai daug abejonių, kad Kamala kaip nauja kandidatė tiesiog suskaldys visą partiją ir viskas bus baigta. Tai, iš esmės pasiteisino statymas demokratų ir beje į pinigus žiūrint, pasižiūrėkit, kaip pinigai yra. Jau pasiekė milijardą. Kamalos Harris, Trumpo per pusę mažiau, bet Trumpas ten kažkaip sako, kad jam ir pinigų nereikia žiniasklaidos dėmesį atkreipti. Tai vienareikšmiškai ir pinigai, ir energija pasikeitė demokratų partijoje. Ir čia galbūt vat, demokratai ir turi šiek tiek tokio kaip ir lankstumo, kad jie gali atvesti naujų rinkėjų. Ir Taylor Swift parama, tai jinai nėra nereikšminga, nes jauni rinkėjai paprastai paskutinę minutę ar labai su kažkaip vangiai kartais renkasi išreikšti savo pilietinę poziciją. Tai kai įsitraukė jų ikonos ir į politinius debatus, diskusijas, tai padeda tas demokratijai. Svarbu. Aš šiandien ant kurios statytumėt, jeigu reiktų vat, statymą daryti? Šios dienos, sakym, kas stipresnis? Aš kaip ir lošimų organizatoriai siūlyčiau 50-50. 50-50. Gerai, Kamalos... Aš tai už Taylor Swift, aš manau, kad jie ir vieną, ir kitą patvarkytų. Manot, nuneštų abu, bet ta parama reikšminga? Sunku pasakyti, nes iš vienos pusės taip, tarsi tu turi įtraukti į savo arsenalą dar tokią, nu... Mega žvaigždė. 230 mm haubica, kaip yra Taylor Swift pagal pajėgumo kalibro, bet iš šitos pusės tai jokia paslaptis, kad Hollywoodas nuolatos renkasi demokratus. Ir ar mes kalbėtume apie filmų pramonę, ar mes kalbėtume apie žaidimų pramonę, ar mes kalbėtume apie muzikinę pramonę. Nu, visuomet jie daugiau simpatizuoja. Nu, aišku, atsiranda tokie žmonės kaip Kid Rockas, atsiranda tokie žmonės kaip Tedas Nudžintas, kurie daugiau respublikonai, Chuck Norrisas tas pats, bet nu, vis tiek jų yra daug mažiau. Tai čia nėra jokia naujiena. Kitas dalykas, kad tas jaunimas, kurį gali mobilizuoti Taylor Swift, tai yra labai dažnai, taip, va, varysime, eisime, užsiregistruosime, kaip prieina rinkimų diena, ai, galvoju, ai, aš geriau pabrančinsiu, gabalą kitą Taylor Swift pasiklausysiu, ar dar ką nors ten bus tartų rinkimo. Tai nėra pats drausmingiausias, disciplinačiausias ir labiausiai motivuotas rinkėjas. Čia tik Lietuvoje Laisvės partija sugeba atvesti. Bet ir tai, bet ir tai jų skaičius, lyginant su pensininkais balsuojančiais, seniorais, tai yra vis tiek daug mažesnis. Tai kokia stipriausia Harris vieta prieš Trumpą jūsų? Stipriausia vieta. Nu, jeigu apie debatų šnekėti, tai trolinimas buvo, nes kai tai užsiminė apie nelankomus Trumpo mitingus, iš kurių žmonės šiandien anksčiau, tai gerbiamas eksprezidentas iš oranžinio tapo burokiniu ir pradėjo pasileido, aišinti, kad pas tave iš viso niekas neina, visi nupirkti, atvaryti ir dar ką nors, ir po to perėjo tą garsųjį pasažą apie haičiai migrantus, kurie valgo šunis ir kates, kuris nepaisant to, kad jau nuo vakar yra pareitas šitas gandas. Tai matosi, kad jam labai skauda toje vietoje. Labai skauda toje vietoje. Tai, arba kai naudodavo tuos žodžius iš jo leksikono. Weak, disgrace, tai yra jo žodynas. Ir kai
Kamala pradėjo juos naudoti, nu, tai irgi labai užgavo. Bet rinkimų prasme, kur stiprybė jos? O rinkimų stiprybė, aš, jeigu jis sugebės save vis dėlto pateikti kaip pokyčių kandidatė. Ką jinai darė vakar? Ką jinai darė, bet nu, vis tiek tas šleifas, kuris, kuris velkasi Bideno administracijos, nu niekur, nu, jis bandė tikrai nuo to išsisukti, bet jis vis tiek yra. Tai ir Trumpas dabar tarsi žiūrima irgi kaip į pokyčių kandidatą, nes visi užmiršė, kad jis jau buvo prezidentas. Arba prisimena kaip laiką, kaip pieno upės tekėjo Kisieriaus krantais ir viskas buvo labai gerai, dar iki pandemijos, dar iki karo ir panašių dalykų. Tai dabar žmonės neaišku, užvilti balsuoja tai, realiai. Tai neaišku, kuris yra labiau pokyčių kandidatas. Tai jeigu Kamala sugebės tai įrodyti, tada jo, gali būti. Jeigu nesugebės, nu, tai bus Trumpas pokyčių kandidatas. Kur Trumpo stipriausia vieta, Žilvina, jūsų akimis šituose rinkimuose ir šituose debatuose buvo? Aš, tai irgi, Trumpas irgi gerai patrolino, Kamalai pasakė, aš dabar kalbu, nes Kamala tai yra Bidenui padarysiu, tai lygiai toks pasiparuoštas spyglys, kas visai buvo smagu žiūrėti. Sakyčiau, stipriausia Trumpo vieta, kad jis šneka apie tuos nepatokius dalykus, apie kuriuos, vadinkime, jeigu čia Lietuvos terminais kalbant, elitas nemėgsta šnekėti. Ir aš manau, demokratai išvaistė milžinišką pasitikėjimo kreditą visiškai bereikalo remdami dabartinę imigracijos ją politiką. Šito žmonėm tai tikrai skauda. Nelegalus migrantai žmonėm tikrai skauda. Dauguma amerikiečių... Kas dar skausmingiausios Amerikos visuomenės vietos? Dėl ko dar skauda? Migrantai, sakote, ekonomika turbūt, kas dar? Ekonomikoje jie būtų turi minčių, čia jau sakau, abu jie sako, kad jie spręs ekonomikos problemas, kuris iš jų geriau spręs, čia jau kitas klausimas, bet su imigracija tai yra klausimas, kurio demokratija net neliečia, ar kurie bando sakyti, kad tai nėra problema, ne šunį suvalgė, o ką ten maždaug jie žaidžia imigrantai, toks yra maždaug atsimušinėjimas. Žasį vis dėlto suvalgė išsiaiškino, kad žasį. Rimtai, faktas yra žasis. Faktas, kad žasį pagavo. Nu, tai lygiai taip pat kaip Lietuvoje, taip pat lietuvių sakė, kad Londone gulbė suvalgė. Suvalgė ar nesuvalgė, nežinau, bet esmė yra, kad jis tą temą muša. Demokratija apie tai neturi jokio priešnodžio išskyrus. Nu, kad maždaug galbūt tai ne problema. Daug žmonių mano, kad tai problema. Ir daug žmonių sako, mes nerasistai, mes nieko prieš legalią imigrantą. Mes manom, kad 8 ar 10 ar 15 milijonų žmonių einančių per sieną ir čia gyvenančių nelegaliai ir mes dar su juos mokam mokesčių mokėtojų pinigais. Mes manom, kad tai yra problema. Ir demokratai šitoje vietoje neturi nieko prieš pastatyti, skirius pasakyti, jūs rasistai, bet to, ką jūs kitai žmonės praranda, arba sakyti, problema neegzistuoja, nors mano galva egzistuoja. Nuvažiuokit į New Yorką, galim po San Francisco pasivaikščioti, tai yra problema. Ir sakyčiau, ta migracijos kortas, sakote, jeigu Trumpas stipriai ją priklijuos, tai žodžinai skausminga bus dabartiniai valdžiai. Nevis yra, aš sakau, kad demokratai neturi ką tam prieš pastatyti ir kai Bidenas pradeda kalbėti apie sieną, kai Kamala pradeda sakyti apie tai, kad jis sugriežtins sankcijas, tai Trumpo atsakymas, tai jau buvai 3,5 metų viceprezidentė. Nu, bet čia, žinau, čia jau kalbos beje buvo finalas debatos ir tai kodėl buvo stipriausia vieta Trumpo, kai jis pasakė, o, gerai, baigiam debatos, dabar važiuoja Baltuosius rūmus ir padarai tai, ko nepadarai per 3,5 metų. Čia buvo jo stipriausia vieta. Bet šiaip man keista, kad jis per debatus gana silpnai tą eksploatavo, sakykime. Aš jį nesuprantu, kodėl čia nebent dėl to, kad... Nu, aš vėlgi nedisciplinuotas, nefokusuotas, nedarė, vadamoje, to debate prep, vietoj to darė tai, ką vadina policy time, kas skamba iš viso, nu, kaip, ką daro vaikas prieš po pietų, po ko čia miego eina tam. Tai yra ta problema, kad, ir dar kitas dalykas, nu, mano nuomonė buvo labai, iš aukšto buvo žiūrima į pačią Kamala Harris. Nes jis sakėjo, vat, Hillary, tai buvo smart ir visa kita, ir ji buvo pavojinga, ir ten dėl to jis ir ruošės, ir tai 3 debatai, ir jis tiek jis jos prakišo, iš esmės, tos 3 debatų žmonės manė, kad vis dėl to Hillary geriau atrodė, bet nepasinto laimėjo. O iš šitą žiūrėjo, ką, dumb as a rock. Nunešiu be jokių pastangų. Jo, nešiu be pastangų. Ir tai, kodėl jie atsiliepė. Ir lūkesčiai tokie lyg ir buvo. Ir net iš profesorių vis dėlto, iš tų žmonių, kurio šiandien ryte kalbinau, kažkaip jie sako, tikėjomės, kad silpniau Haris pasirodys, kažkaip nustebė buvo, kad aš gana... Ko jis nustebė? Aš prisimenu, kai Brettą Kavano tvirtino senatę, aukščiausio teismo teisėją, nu tai grilino jį taip, kad jis ten kaip ungurys turėjo viniotis, ten parodė visą savo prokurorišką sugebėjimą. Maiką Pensą per 20 metų viceprezidentinius rinkimus irgi sutvarkė kaip šiltą vilną. Tai iš kur ta legenda atėjusi, kad nieko jį daugiau nesugeba tik tai žodžių mišrainėmis spjaudytis, tai vat aš šitą nesuprantu. Iš kur šita legenda, klausykit?
Rimvidai. Na, tai čia politinės kampanijos labai kūrybingai kartais formuoja lūkesčius. Kartais gal specialiai kaip silpna kandidatė pačiai pradžiai auginimui rezervą pasilikti? Gali būti ir tokia strategija naudojama, bet stiprybė Haris yra, kad jinai buvo viceprezidentė tuos metus ir gali kalbėti tiesiogiai apie politiką, kurią Baideno administracija vykdė. Ir čia net ir tuo labai, tikrai, kaip Žilvinas sako, rūpimų imigracijos klausimų, labai sunku ją pastatyti į vietą, nes demokratai turėjo idėjų ir ne tik demokratai, buvo bipartisan, jo, dvi partijos buvo radę sprendimų, kaip ir padidinti finansavimą ir kaip spręsti tą problemą. Ir iškilus respublikonai kalbėjo, išsakė paramą tam ir kongresas praktiškai buvo pasiryžęs priimti ir Bidenas pasirašyti labai didžiulį paketą, kur galbūt stiprybė buvo Bideno, kad jis sugebėjo labai daug žmonių pritraukti prie klausimų, tokių kaip infrastruktūra, kaip sprendimas klimato kaitos klausimų ir investicijos į čia Amerikos gamybą, pramonę, paslaugas. Ir būtent Trumpas savo iniciatyvą ir įsitraukimo sustabdė to įstatymo priėmimą ir tai padarė rinkimų objektu. Ir tą Kamalą labai aiškiai pasakė. Tai buvo Trumpo sprendimas būtent kandidatuoti su tuo klausimu, o ne spręsti tą klausimą. Ir vis dėlto pabaigai, matau, laidos laiko beveik neliko. Aidai, vis dėlto, ko čia galima per šitus beveik 2 mėnesius artimiausius tikėtis, kokių čia bananų žievelių dar gali vienas kitam pakišti? Ir ar čia visuomet yra tas įsivaizdavimai, kad va, turi viena arba kita pusė pasidariusi tą savo OPA research, opozicijos tyrimą, ir laiko rankovėje kažkokie, nu, tokį kozirį tūzą. 10 dienų iki rinkimų vieną išimtų. Kurį ištrauks mes ir ten baigsis tuo, kaip panašiai kaip Comey tada buvo su Hillary Clinton e-mailais, kur atidarė, uždarė, bet jis tiek poveikį turėjo. Tai čia aš jau esu įsitikinęs, kad nieko tokio nėra, nei viena pusė neturi apie kitą kažkokių tokių ypatingų dalykų. Nes, nu, gal gulė, nu, Donaldą Trumpą, nu, mes visi taip pažįstame, kad kažką naujo apie išrasti, tai yra sunkiai fiziškai įmanoma, tai lygiai taip pat nemanau, kad kažką apie Kamalą. Tai kai yra bus tiesiog tas vargingas ir intensyvus lakstymas po svarbiausias valstijas, sutinėjant su kiek įmanoma daugiau rinkėjų, kad nepadarytų tos klaidos, kurie padarė Hillary Clinton, kai jai reikėjo nuvažiuoti Wisconsin ir Pensilvaniją papildomai 2 kartus ir būtų viskas galbūt kitaip atrodė. Ne, nenuvažiavo. Kągi, ir mes šitą spektaklį, nes Amerikos rinkimai tikrai yra spektaklis. Jo. Reginio prasme tikrai tokio pasaulis neturi. Stebėsim ir ačiū, kad padedat jį geriau suprast. Aidas Puklevičius, rašytojas, Žilvinas Šilėnas iš rytinės Amerikos pusės ir iš vakarinės. Rimvidas Baltaduonis, Stanfordo profesorius, ačiū jums, kad buvo. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki kitų susitikimų.